Sveiki atvykę į dar vieną 5VM podcast'o epizodą ir su mumis šiandien Lukas Kaminskis, tai Turing College vadovas. Sveikas, Lukai. Labas. Sveikas. Labas. Tai tada iš karto ir šokam prie tokių konkretesnių klausimų. Kiek žinau, Lukai, esi iš Telšių, tai papasakok, kaip gyvenimas skiriasi nuo didmiesčio, tokiam mažesnėm miestelį, vis tiek tokia, nu, ne provincija, bet, nu, mažesnis miestas. Jo, mažesnis miestas, faktas. Tai skiriasi gal keliais dalykais. Vienas yra prieimimas prie galimybių, tai mažesnė mieste tų galimybių yra mažiau. Gal labiau yra, kad tu matai mažiau galimybių. Iš tikrųjų, jų yra pakankamai, jeigu tu tik nori, nes ten susiekti su Klaipėda, Kaunu ar Vilniumi yra gana lengva. Sėdi traukinį 3 valandos ir tu Vilniuose. Bet ne visi išdrįsta iš tikrųjų išvažiuoti, ar ne? Tai iš tikrųjų, vat ką ir aš pastebėjau, mokydamas būtent Telšiuose dar gyvendamas, kad labai reikia ryšto pereiti tą tokią psichologinę liniją, kuri priversta išeiti iš Telšių ir važiuoti kitus miestus, tobulėti. Ir čia ir buvo mano toks noras, kodėl aš greičiau norėjau pabaigti mokyklą ir išvykti. Tai ir buvo, kad tos galimybės man atrodė labai reikalingos man kaip asmenybė augti. Ir Telšiuose jų nebuvo, bet ir čia tuo pačiu atsirado ir galimybės man pačiam pradėti kurti Telšiuose. Tai tu pamatai, kas vyksta Vilniuje ir nori pasidalinti savo bendramžiais, pradėti inicijuoti įvairias veiklas. Tai tos veiklos kelios ir buvo, kaip pavyzdžiui, programavimo stovykla, aš 18 klasį pirmąjį suorganizavau. Ir nuo to ir prasidėjo iš tikrųjų visa mano IT verslo kelionė. Kai iš pradėjau mokytis programuoti ir supratau, kad nėra poreikio važinėti kažkokias akademijos, o IT mokymas vyksta savarankiškai. Tik tai tau reikia galbūt kažkokių mentorių ar labiau senior žmonių, kurie padėtų tau augti. Tai vat visa ta kelionė taip ir prasidėjo ir manau, kad buvimas Telšiuose ir suvokimas, kad galimybės reikia kurti pačiam, jeigu jų nėra, ir leido paskui labai drąsiai atvykus į Vilnių, nebijo čia pradėti savo dalykus irgi įvedinėti ir savaip daryti tą mokymą ir ne tik mokymą, bet apskritai rodyti tą pavyzdį, kaip galima veikti, būnant dar labai jaunam. Mhm. O aš galiu greitai. O nemanai, kad, pavyzdžiui, tada yra taip, kad jeigu tu esi, sakykime, iš mažesnio miesto, tai tau galbūt netgi yra ta didesnė motivacija kažko siekti, negu kai tu, sakykime, gyveni Vilniuje ir tu jau, nu, viskas tau kaip ant lėkštutės yra padėta, tau tik svarbu yra nueiti ir pradėti kažką daryti. Jo, čia irgi manau labai sutinku, kad labai teisingai pastebėjai, kai tu būni tų galimybių apsupti, ar ne, galim sakyti toksai galimybių spamas visą laiką galvoje yra, tai tu prie jų pripranti ir pradedi nebenaudotis jom arba nebepastebėt. Tai jo, kai aš Telšių atvažiavau čia į Vilnių, tai aš visur, visos konferencijos, kurias buvo, tu važiuoji, nori susipažinti networkinės. Tai aš irgi ką pastebėjau iš savo draugų, kurie Vilniuje gyvena, tai jie tiek nematė tų galimybių, gal aš nežinau dėl ko, gal čia taip tiesiog susiklostė, kad kai kurie jau buvo prisisotinę tos informacijos ir galimybių, bet manau tie, kurie kiti draugai išvyko iš Vilniaus į didesnės, New Yorką ten, ar ne, Bostoną, ar pavyzdžiui, ne tik didesnį, bet labiau tokį koncentruotą akademiją, kad ir Oksfordą, tai jie irgi ten atsiskleidė. Nes labai svarbu, manau, kai esi jaunas ir 12 metų būni toje aplinkoje šiek tiek ją ir pakeis kartais, tai man tas buvo naudinga iš Telšių atvykti į Vilnių. Ir tas aplinkos pakeitimas pats faktas labai psichologiškai tave priverčia naują puslapį gyvenimo atverti ir tada atrodo, kad, nu, dabar tai pavarysim, važiuojam iš naujo. O tai tada toksai klausimas, nu, čia vat irgi davėjai tą palyginimą, kad iš Vilniaus perėjo į New Yorką, Bostoną ir panašiai, ir akcentuoji, kad yra svarbu pakeisti aplinką. Tai tarkim, ar aplinkos pakeitimas į miesto, kuriame yra mažiau galimybė, ar jis vis tiek būtų naudingas, ar kaip tik atrodo, kad galimai suvaržytų žmogų, nu, tarkim, vilnietį, persikilus gyventi tos pačius Telšius? Sakyčiau, kad esminis faktorius yra draugai ir aplinka, ne pats miestas ir ten architektūra, ar ten barai, ar visa kita. Tai man labai pasisekė, kad aš kaip persikėliau į Vilnių, iškart sukūriau savo bendrą minčių grupę, su kuriais mes realiai daugiausiai laiko ir leisdom, ir viens kitą pušindom. Tai pats kaip Vilnius, ar ne, kaip miestas, jis didelio impacto mano asmenybėje augimui nedavė, bet labiau kas vyksta Vilniuje, su kai žmonėm tu interaktinė. Tai va čia ir buvo esmė, ir tu gali išduoti patį New York ir ten nieko nenuveikti, ar ne? Čia nereiškia, kad išvykimės į kitą miestą, tau iškart naują puslapį atvers. Čia labiau yra, sakau, su kai žmonėm tu tą laiką leisite mieste ir nes natūralu, čia tokie paprasti liaudės ar neposkai, kad su ko sutapsi toks ir pats tapsi, tai čia 100% tiesa yra ir nereikia čia bandyti kažko naujo išrast.
Tai taip pat co-founderis Benas Turingo ir Tomas, mes su jais iš karto nuo kažkokų Vilnių, tai su jais daugiausiai ir pradėjom bendrauti. Nes aš po mokyklos 12 klasį vasarą ir co-foundinau kartu su Benu ir Tomu Turingą. Tai natūraliai taip ir gausta verslo kelionė, ji buvo lygiai greti mano studijom. Tai tie 4 metai, kuriuos vat, praleidau Vilniaus universitete, nu, jie man buvo praktiškai tokie labai minimaliai naudingi, sakykime, iš universiteto pusės, nes aš daugiausiai gavau už klasinės veiklos, jeigu taip galite, už universitetinės veiklos visą naudingą patirtį, patį mokymas atlikau ir taip toliau. Tai tu pats sukūri visas tas galimybės. Tai, sakau, žmonės ir jaunoji kartą mes turim ypač stebėti, su ko sutampam, nes natūraliai, kad per laiką tu pradedi nebe pastebėti tam tikrų gal blogų įpročių, kurie tavo draugai duoda. Arba nebereflektuoji, kur tu nori judėti ir tu pritampi prie to, kur nu visi mes su Hebra, va čia čilinam gerai, smagu, faina ir viskas ok, bet iš tikrųjų tu turi pasireflektuoti, ar mano asmeninė kaip žmogaus misija sutampa su grupės misija, nes tas sociumas labai keičia žmogą, net nepastebimai, pradė net kalbėti taip pat kaip kiti žmonės, čia manau irgi dažnai toks būna dalykas. Ne, teisingai. Tai va. Jo, o kaip manai, va tada po tiek studijų, ar tu manai, kad studijos yra tas dalykas, kuris, nu, nes mano manimu dabar kaip yra norma, kad tu turi studijuoti, jeigu tu nori gauti gerą darbą ir jeigu tu nori turėti gerą gyvenimą. Ar tu sutinki su tuo, ar tavo manimu taip nėra? Aš manau, reikėtų pašiftinti šitą, aš nesutinku šito, kad būtinai reikia studijuoti formulėje mokymos įstaigoje. Aišku, aš pats studijavau, bet mano studijų tikslas buvo visai kitoks. Aš pasilikau čia Lietuvoje studiją, kad arba, nu šiaip mano filosofija yra tokia, kad arba važiuoji patį geriausią universitetą, arba nevažiuoji jokį, arba jeigu pasiliegi čia į bendrąjį universitetą, turi kažkoks labai apčiopimas konkretus tikslas, dėl ko tu pasilieki, ar ne. Tai mano pasilikimo tikslas ir buvo suprasti, kaip veikia ta švietimo, aukštoji švietimo sistema. Kaip vartotoja, žinai, perėčiau visą kelią nuo pirmų metų iki ketverių ir tada galėčiau paėti rodamas, kur kažką geriau. Tai toks tikslas ir buvo mano ir iš tikrųjų vat, visa ta kelionė ir padėjo man labai daug ką suprasti, kaip reikia keisti aukštą švietimo sistemą ir tas diplomas, kurį tu gauni ir tos žinios, jos, jeigu tu jų nepanaudosi, tas pats išsilavinimas, ką reikia ir suprasti, yra visiškai niekinis. Nes, nu, natūraliai, kad mūsų smegenys veikia taip, kad tu, jeigu nepanaudoji, jos yra užmirštamos. Tai jeigu tu nori tas 4 metus informaciją panaudoti naudingai, tu turi ją ir naudoti praktiškai. Tai, nu, nes kitaip ir nebus. Tai šiuo atžvilgiu, jeigu mes šnekam, ko ieško darbdaviai ir jeigu nori būti sėkmingas gyvenime, tai kuo daugiau įmonių, tas pas Google'as, Amazon'as, netgi išėmė reikalavimus inžinieriam turėti aukštąjį diplomą. Tai rodo, kad rinka juda link to, kad profesinis išsilavinimas, tas 6 mėnesių, 12 mėnesių, yra tampa kvalentus 4 metų studijų. Nes tas 4 metų studijos yra ištestos, jos yra labiau teorinės, koncentruotės net labiau ne į praktinį pritaikymą, akademinį suvokimą. Kaip reikia empiriškai suprasti, kaip pasaulis veikia, gal kažkokius mokslinius tyrimosius būdus taikyti gyvenime, bet klausimas, kiek tų metodų žmonės naudoja. Yeah. Iš tikrųjų ne. Tai aišku, galim pradginčytis, kad čia universitetas yra skirtas asmenybių ugdyti. Taip, yra iš dalies skirtas, nes yra sudaryta visa terpio asmenybėj aukt, bet pats universitetas, jis neprispaudžia tavęs tapti kažkokią asmenybę. Tu pats, nebūdamas net už universiteto ribų tos 4 metus, būdamas irgi auksis kaip asmenybė ir gali labai gerai sudėlioti tam tikras veiklas, kurios tau padės užaukti. Eiti ar ne į kažkokias diskusinius klubus, eiti arba kažkokias konkrečias paskaitas, kaip klausytojų gali eiti. Bet nėra poreikio įeiti tą visą formalų biurokratinį 4 metų aparatą, kad tu išgautum visą reikiamą naudą. Tai dar vienas toks pavyzdys, Google'as dabar pasileidžia profesinių mokymų programą 6 mėnesių, kuri, kaip jie sako, galimai gali nukonkuruoti visą tą konkretų inžinierių paruošimo fieldą, kuri dabar iš tikrųjų padengia universitetai. Tai didžiosios kompanijos, matydama, irgi labai didelė problema, kad po 4 metų ar po 3 metų šie studentai nėra pakankamai pasiruošę. Dar juos reikia apmokyti ir tai yra labai brangu, ar ne, jeigu tu sumoki Amerikoje 200-300 tūkstančių dolerių už mokslą ir tu nesi pakankamas dar įsidarbint, ar ne, tai klausimas labai toks ir filosofinis. Tai koks tikslas to aukštojo mokslo? Asmenybė yra cool, bet iš tikrųjų ta kapitalistinė visuomenė, kurioje gyvenam, iš tikrųjų yra koncentruota į žmogų, kuris dirba. Ir dirbantis žmogus yra laimingas žmogus, nes turi veiklą ir šitos po to veiklos gali pradėti nu, savi refleksiją, savi mokymosi užsimti ir savi ugdą. Okay.
O tada, va irgi, kol rašiausi podcastui, teko sužinot, kad esi baigęs nuotoliniu būdu Harvardo vieną semestrą berods, ne? Jo. Tai kaip va, visas tas dalykas atsitiko, kaip iš vis atsirandi tokioje situacijoje, kad nuotoliniu būdu gali baigti semestrą Harvardą? Tu prasme, čia su kažkia programa, ar kartu pats aplikuojasi į Harvardą? Jo, tai istorija, kaip aš mokus tam Harvardą, turi tokią gana prieš istoriją dar ilgesnę. Tai idėja buvo, kad aš, kadangi pasakau, Lietuvoje norėjau kažkaip dalylyti to geriausio pasaulio universiteto atnešti Lietuvą. Ir tada, kad ne tik aš, bet ir kiti aplinkui jaunuoliai galėtų pasimokyti palygal tam tikras aukšto lygio programas. Ir pati aukščiausia programa, kurią aš radau kompiuterių mokslo, ir buvo tokia Harvard CS50, Computer Science 50 programa, kurią dėsto profesorius Davidas Melnas. Ir ji yra žiauriai gerai sukonstruota kaip online mūkas, tai yra nuotolinis kursas. Viskas nufilmuotas su Red Dragon kamerom, 6K raiška, nors dabar net nėra, ar ne, dar kai kurių ekranų, kurie 6K įdėtų, bet jie jau taip žiūri į ateitį. Netgi filmuoja su virtual reality kamerom viską, transkribuoja visas paskaitas, labai gerai instrukcijas mokamos yra padarę taip, kad tu galėtum savarankiškai judėti per tą kursą. Ir aš pamačiau šitą kursą ir pagalvojau, wow, koks geras kursas, reikia jį į Lietuvą atnešti. Ir to kurso irgi esmė yra, kad mokymos turinys yra internete, bet labai svarbu yra bendruomenė. Ir pasaulyje pradėjo burtis bendruomenės, tokios kaip programavimo klubai, galim sakyti, kurie mokosi SPFT. Šiuo atžvilgiu pamačiau, kad Šiaurės Europoje nėra ne vieno tokio klubo, net Europoje nelabai buvo Olandijoje ten, Amsterdame, bet ten toks labai prie universitetų vėl pririštas bendarbiavimas buvo su Harvard universitetu. Tai mes tiesiog nusprendėm papraučinti profesorių, gavom švietimo mokslo ministrės raštą oficialų, kad va čia Turing Society nori skleisti Harvardo kursą, čia tokio kaip valstybinių lygių kreipimas į Harvardo universitetą, tada jie mus pakvietė vasarą atvykti į mokymus CS50 ir po tų mokymų dar davė scholarship vienam iš mūsų pabaigti CS50 kursą semestro studijose. Tai aš pabaigiau tą kursą, būtent nuotoliniu būdu, Harvard Extension School'e. Ir iš tikrųjų pamačiau, kaip pats nuotolinis mokymasis gali būti daromas ir taip pat Harvardo kokybė, kokia yra aukšta. Ir būtent to konkretaus kurso, negaliu už visus kursus ar neatsakyti, bet ir tada mes gavom partnership ir pradėjom dėstyti šitą sesiją Lietuvoje, Olandijoje ir Meksike. Tai taip ir ta kelionė iki Harvardo ir buvo, kad norėjau kažkaip pats išmokt, pabandyt to geriausio pasaulyje mokymosi ir tada čia į Lietuvą jį buvo atnešta ta visa galimybė taip pat. Ok. Tada perėsim prie tokių, nežinau, labiau podcastų aktualių temų, tai apie produktyvumą ir karjerą. Tai kadangi jau mokykloje, kaip suprantu, daug pats pradėjai veikti ir tas visas bootcampas, kurį organizavai Telšiuose, tai kaip tau sekėsi laiką planuoti, pasme, prioritetų išsidėliojimas ir panašus dalykai. Ir ar tiem mokslo metu, man atrodo, labai yra svarbu suprast, kaip teisingai išsidėlioti prioritetus ir kaip planuotis tą laiką. Tai vat, kokių gal tipsų turėtum ar panašių aspektų? Tai įpročiai, pasakyčiau, kad tai iš tikrųjų, koks esu dabar labai lėmė ir mano vaikystė ir kaip aš pradėjau daryti dalykus nuo vaikystės. Tai nuo vaikys turėjau labai daug veiklų, tai mano dienotvarkė būdavo labai įtempta, tai jis laik ten ar šokį, muzikos mokyklą, sporto mokyklą ir taip kiekvieną dieną, nuo 8 ryto iki 6-7 vakaro. Ir tas intensyvumas realiai užsiprogramavo galvoje, kad tu įpranti tiesiog gyventi intensyviai. Tampa tavo dalim, tai nekelia streso, tai yra natūrali tavo būsina ir tu negali be veiklų. Ir tada realiai tas variklis, kai užsikuria, tai natūralu, kai tu taip įpranti, produktyvumas yra aukštas, nes tiesiog tu nori daug dalykų daryti, tai mano rekomendacija yra, kad reikia save ir apsikrauti įvairiom veiklom, neleisti, neturėti laiko tinginiavimui, kur pačilinė, savaitgaliai turi būti skirti tokiam refreshui, palsėjimui, bet darbo dienos tikrai, kai jaunas gali būti prigrūstas įvairių veiklų ir jos turi būti prigrūstas įvairių veiklų, nes irgi, ką aš bandau dar ir save labai savo priminti, kad natūraliai smegenis daug informacijos apsirbu, kai esi jaunas. Ir tau yra lengviau išmokti dalykus, kai esi jaunas. Tai turi išnaudoti tą galimybę, kai esi jaunas, kuo daugiau mokytis ir daryti dalykų, nes natūraliai vėliau mažiau reikės. Aišku, tu turi visą gyvenimą mokytis. Čia reikia irgi pabrėžti, ne taip, kad atvarysiu iki 25, viskas uždarytas klausimas dėl mokslo, aš galiu čiulinti, ne.
Bet tas tie įpročiai taip susiformuos, kad turi visą gyvenimą toliau. Būsi kaip užsivedęs variklis ir gebės identifikuoti, kaip reikia judėti priekį. Tai mano toks labai paprastas produktyvumo rekomendacija yra. O ten, sakykime, kažkokie mikro dalykai, tai kiekvienas jau savaip gali pasidėlioti jos. Pavyzdžiui, mano mikro dalykai yra pasiplanuoti visada ar ne pagrindinius dalykus dienoje, tai vat kada skiriu saviugdai, visada kiekvieną dieną skiriu kažkiek laiko saviugdai, tai nebūtinai susijęs su profesinė veikla, bet straipsnių skaitimas, knygų skaitimas, tai turi būti dalis, ypač kai esi jaunas, nes aš atsimenu vat, tą patį problemą, ką ir jūs sakote, nes jaunas ir tavim niekas netiki ir neturi galbūt netgi labai gilių argumentų, kartais atsimuši, tu gali kažką paviršį paplaukit, pakalbėt tokį mainstreamą, bet jeigu nori labai tikrai savo ekspertizę parodyti, turi daug skaityti, domėtis. Tai aš šitą pastebėjau ir labai daug laiko stengiuosi gilinti, skaityti, suprasti, turėti gerų pavyzdžių, kurie realiai su kitu pašnekovu, kuris galbūt vyresnis, kuris kvešinuoja tavo ekspertizę, tavo argumentai ir pragmatiškumas visiškai nebekeltų klausimų, kad nu, tu tikrai išmanai savo sritį. Mhm. Tai va čia yra, manau, tas nuoseklus kiekvienos dienos tobulėjimas SDK, nėra aukso, čia žinai, šuvio, kuris galėtų padėti viską išspręsti iš karto ir tapti superstaru, tai ta kelionė labai ilga yra ir prie to reikia priprasti ir kaip prie to pripranti ir jauni žmonės dažnai, kai dar nežino, kaip pasaulis veikia, pamato kažkokią reklamą ten, Tai Lopezas ar kokie kiti super influenceriai, verslininkai, nu, juoka kelia. Nes, nu, iš tikrųjų sako, va, čia yra viena taisyklė, kuri padės tau išspręsti. Taip nebūna gyvenime, reikia tiesiog netikėti šitais dalykais. Ir tada truputį suprasi, kaip iš tikrųjų viskas ir vyksta. Viskas vyksta sunkių darbų, ilgų darbų, labai kritinių mąstymų, nes turi irgi suprasti, kaip veikia pasaulis, kur yra tas sritis, kur tu nori koncentruotis, kur yra pagrindinė galimybė, kur yra tavo asmeninis noras savo laiką skirti. Nes tu irgi turi ribotą laiką ir irgi turi suprasti, kad negali labai visur išsitaškyti, ar ne, ir per visas veiklas varyti ir po truputį. Tai čia irgi pastebu dažnai jaunose žmonėse, kad labai viską nori bandyti, that's cool, bet pasibandęs turi tada vis tiek kažkur susikoncentruoti vieną iš tų veiklų ir tada nerti gilį. O kada, manai, čia turėtų būti tas momentas, kai tu va, turi daug veiklų ir tada susifokusuoji vieną? Aš manau, kad kiekvienam asmeniškai yra skirtingai, tai nėra, kad visi 18 metų turi žinoti, ką veikia. Aišku, čia vėl galim kalbėti, kodėl nežino visi ar ne 18 metų. Tai dėl to, kad ir mūsų mokyklos sistema nėra į tai koncentruota. Padėjo tau suprast, į save įsigilint, tokios kaip etikos pamokos, ar ne, filosofijos pamokos net ne visi, visos mokyklos turi, kurios ypač, manau, yra reikalingos. Jaunam žmogui save reflektuot, suprast, kvešinuot. O tai telšiu, aš visu tokių dalykų nebuvo, apie filosofiją net nebuvo ką kalbėti. Bet ir tada tas laikas nusikelia, kada tu gali save atrasti, ne? Aišku, labai gerai, jeigu tu jau 18 metų žinai, ką nori veikti, nes galbūt tėvai yra kokie daktarai ir tave nuo vaikystės ar net aplinko supo ir įtraukė ir tavo su asmenybė viskas labai sutapo visos tos savybės ir norai, bet realybė kitokia yra. Tai sakau, nėra vieno laiko ir nereikia savai irgi spausti, jeigu tavo bendramžiai gerai, kažkoks vienas iš bendramžių, nes dažniausiai nebūna, kad visi labai gerai pavarė ten 20-22 metų, bet čia bus tokio vienetiniai pavyzdžiai kol kas. Aišku, noras būtų, kad būtų daugiau. Ir save gali paskui labai pradėti demotivuoti. Tai, o, jis gerai pavarė, o aš nepavariau. Kažkas blogai su manim. Ne, nieko nėra blogai su tavim, viskas yra ok. Tik tai netėjo gal dar tas laikas. Tai tu tiesiog bandykis, žiūrėkis. Ir aišku, tai neturėtų galbūt 20 metų, bet būna 20 metų žmonės save realizuoja, bet nu, turi irgi tam tikrą taktiką pasidėlioti, kur nusprendė, pavyzdžiui, vieną mėnesį pabandyti kažką šitą ir labai reflektuoti, kaip tau sekasi, patinka, nepatinka. Kitą mėnesį pabandyti kažką, kitą mėnesį pabandyti. Ir taip gali labai intensyviai praeit daug veiklų, nu ir suprasti, ar tau patinka ar nepatinka. Ir neprisiriš prie to, kad, pavyzdžiui, yra studijos 4 metų ir dažnai būna, nu, įstojus, pažiūrėjusiu, ar patinka, ir tada, nu, ir tėvai spaudžia mane pabaigti tos mokslus. Nu, ir tu pabaigi tos 4 metus ir vis tiek nežinai, ką nori gyvenime. Tai aš tą irgi matau savo bendramžių rate. Ir manau, tai yra dar didesnis savo toks, trikdis, čia pat savo darai meškos paslaugą, kai tu taip užsikoncentruoji ir užsisėdi, nes nu, nuo to nebus geriau. Tai reikia vis tiek save bandyti perlaužti, išeiti iš tos
komforto zonas nukatinti tam tikrus dalykus, kurie nekelia tau džiaugsmą. Nes šiaip turim daug nelaimingų žmonių aplinkoje dabar, nes savirealizacija tampa esminis mūsų visuomenės toks irgi laimės dalykas. Yeah. Ir tai ypač svarbu suprast, kai mes turim daug resursų ir gyvenam, galim skyti mūsų civilizacijos pakilimo viršūniai, mums nebereikia taip galvoti apie maistą, ar ten, ar ne, ar turėsiu pastogę. Aišku, yra didelė problema skurdas, socialinė skirtis tikrai didėja, bet tikrai galima išsispręsti, kai tu esi pas tėvus šitos dalykus ir kažkaip atras būdų išjudėti priekį, bet bet sakau, reikia save labai reflektuot, galvot, kritiškai mąstyti ir po truputį ta kristalizacija ir kryptis nusirodo automatiškai. Mhm. Tu dar anksčiau sakei, kad reikia pradžiai save apsikrauti veiklom ir užvesti tą variklį. Tai o kas būna, nes pažiūrėjau, pas mus praeitas svečias buvo, tai jisai pasako, kad jisai dirbo, labai daug dirbo ir galų gale viskas baigės, kad jam depresija. Mhm. Tai kaip padaryti, kad tas variklis, žinai, kuris užsikuria, kad jis neperdegtų? Jo, čia labai geras klausimas. Tai man kas padėjo savirefleksija. Tai aš nemėgstu daryti veiklų, tiesiog daryti veiklas. Tai dar ne, gali būti kažkoks labai toks pragmatiškas iš tos tokios kapitalistinės pusės argumentas, kad va, uždirbsiu daug pinigų. Bet pinigai, pavyzdžiui, man tai nėra tikslas, ir niekada nebus tikslas, nes yra tiesiog priemonė, su kuria tu gali kažką veikti. Tai viskas. Ir čia katini šitą dalyką, kad pinigai yra tokie labai prasmės nesukintis dalykai, nebūtų tavo gyvenimo vertybiniai poliai. Be pinigų, aišku, tu nieko nepadarysi. Tai aš šitą supratau, kai mes Turingą pradėjome ir Turingas buvo non-profit organization. Mm. Tai mes negeneravom didelio pelno, šis pelno negeneravom. Tai buvo tiesiog kažkoks pajamos, parama ir tu supranti, kad tavo misija, pavyzdžiui, yra pagerinti, sukurti naują IT švietimo konceptą. Tai kaip tu gali, būdama nepelno siekianti organizacija, sukurti tokį konceptą. Lietuvoje filantrofijos ar tokios, žinai, non-profito finansavimo schemos nėra, tai tu gyveni projektais, gauni kažkokį finansavimą ir žinai, kad per mėnesį baigsis viskas, to finansavimo šaltinis baigsis, tai tada tu supranti, kad tau reikia sukurti verslą. Ir verslas, pinigai, bus kaip priemonė tau sukurti, vat, pavyzdžiui, mano atžvilgiu, IT švietimo naujo modelį. Tai va, čia irgi labai svarbu, va, tai manau tas kolega, kuris dirbo ir neturėjo kažkokios savirefleksijos, arba turėjo savirefleksijos, bet nepriėmė tinkamų momentų tų žingsnių, kurie sustabdytų tą visą ar ne demotivaciją ir judėjimą atgal, moralinės ir emocinės būsenos, arba dirbo nemėgstamą darbą ir sakau, va, nenukatino jo, tai šiandien, kai tu mėgsti ir tikrai dirbi mėgstamą darbą ir viskas yra ok, tai aš nemanau, kad tu gali nujudėti depresiją, bent jau aš irgi turėjau daug sudėtingų laikotarpių ir atostogus, tokius dalykus kaip atostogas tu pamiršti dažnai ir tu varai ir būna tikrai, kad tu pavargsti, bet tu sėdi savaitgalį, pasidarai tokį visiškai katofano visų veiklų, pailsi, grįžti ir vėl užsikrauni ir judi į priekį. Tai, nes tai yra tai, kas nėra tiesiog darbas, tai yra tavo gyvenimo kaip ir misija ir tikslas pagerinti ir padėti kitiem per va šitą tavo veiklą. Tai kai atrandi prasmingą veiklą, ta prasminga veikla, manau, labai kompensuoja tą prasmingą, kuri tau yra prasminga, būtinai visiems, labai kompensuoja tą gebėjimą save pakelt ir nenusmugdyti iki tokios depresijos lygio. Ok. Kadangi jau šiek tiek užsiminėm apie mokyklą, tai aš kai žiūrėjau tavo vieną paskaitą šitam karjeros savaitėj, tai tu užmeti tokią mintį, kad mokykla nelabai moko tų soft skillų, tai ten empatija, atvirumas, kas ten dar buvo, kritiškas mąstymas ir panašus dalykai, kurie iš tikrųjų karjerai labai daug nulėmė. Ir vat tu vis tiek, kadangi šneki apie tai, kad nori reformuoti kaip ir, bent jau dalį švietimo, ypač su IT sritimi, tai kaip tu siūlytum tą problemą išspręsti, neklausiu kaip mokykloj, kaip pačiai mokykloj tai išspręsti, nes mes to nepakeisim, bet kaip, pavyzdžiui, patiem moksleiviam tuos soft skills išsiugdyti ir panašiai, kaip patobulėti, jeigu mokykla nesuteikia tam tikrų tinkamų sąlygų. Jo, čia labai geras klausimas. Tai mano atsakymas yra visuomeninė veikla, užklasinė veikla. Čia yra realiai daugiau vertės man tai davė kaip asmenybei, negu pati formali mokama sistema, ten visus matematikos
ar ne, fizikos ir taip toliau. Nu, tai yra įgūdžiai, kurias, sakau, gali išmokti ir tu išmoksi juos, bet vat, visuomenė veikla kaip debatai. Labai rekomenduoju visiems jauniems žmonėms eiti į debatus, nes tu išmoksti argumentuoti ir sklandžiai dėlioti savo mintis. O tai yra ypač reikalinga, kad tu nori, kad kitas žmogus tavim suprastų, patikėtų tavim, tu galėtum įtikinti kitus žmones, prisijungti prie kažkokios veiklos ir tada kartu galėtumėt pradėti kalnus nuversti. Kita veikla yra ten nevyriausybinės organizacijos. Yra ten European Youth Parliament, United Nations simuliacijos. Tai ten nuvyksti ir tu irgi labiau gal tokias politinė veikla, bet ji ką padeda tau suprasti, kaip veikia, pavyzdžiui, demokratija, kaip veikia demokratiniai organai pasaulyje, jungtinės tautos, kaip veikia Europos parlamentas, ar ne. Tu supranti, kaip svarbiausi gyvenimo sprendimai mūsų tokie sisteminiai, biurokratiniai primami, ir tu tada truputį irgi labiau relatini, nu, tai kaip tas pasaulis veikia, čia irgi labai svarbu yra. Taip pat yra ir ten Lietuvos moksleivių sąjungos, tokios organizacijos. Yra įvairių nuomonių apie jas, ar ne, bet pabūt ten vis tiek yra naudinga, nes nu, tu apsupi su žmonėm, kurie iš tikrųjų labai daug laiko investuoja savo neformaliosius įgūdžius, tai yra va, tos minkštos įgūdžius, ten ir vyksta visokie team buildingai. Ką tu irgi pamatysi nuėjasi bet kokią didelę IT tech kompaniją, team buildingai, empatija, visi šitie dalykai irgi yra naudojami. Ir dažnai, jeigu tu labai kietas ir daug veiklų vykdė nevyriausybinės organizacijos, ateisi ten ir pamatysi, kad vėl, tai tas pats. Iš tikrųjų, irgi IT įmonės daro tokios, atrodo, galbūt tuo metu, kai esi tose LMS'ose ar visokiose kitose veiklose, yra vaikiškos galbūt kartais, bet jos yra reikalingos. Nes mes iš tikrųjų fundamentaliai esam žmonės, kuriam reikia susibondinti, ir tokie visokie timbilingai reikalingi yra. Ir tu kitaip nepadarysi. Tik tai galbūt formas šiek tiek pradės skirtis, kai tu saugi. Ten gali ir barą nueit pasitimbildinti ar ne, bet esmė yra, kad, nu, kad tai yra fundamentaliai tas pats. Tai dėl to ir sakau, kol jauni esam, tai turime eiti tas visas papildomas veiklas, nes jos labai praturtina to, ko nesutikia formalė švietimo sistema. Ir nereikia tikėtis, kad mokykla išmokės ir tada irgi pakeitė šiek tiek požiūrį, kad ir aš irgi ką pastebėjau, geriausiai sekas tiem žmonėm, kurie neturi to požiūrio, kad va, mane mokytojai neišmokė, ar ne, va, pamoka buvo blogai išdėstyta. Žinai, reikia visą laiką išprimenu, seni, tai ne mokyti turi išmokyti, ne jį laikys egzaminą, tu laikysi egzaminą, čia tavo gyvenimas ir nereikia tikėtis, kad gyvenim kažkas ateis sukramtys į burną ir įdės to maistą. Tai reikia šitą katint, viskas, you're done su šito požiūriu, jeigu tokį turės požiūrį, nu, tai gyvenimas nebus labai laimingas ir tu sikskusės ir tada matom daug yra komentarų dėl, a, čia blogai daro kažkokia valdžia. Nu, tai daro, tai tu pakomentuok, bet tu nesiskūs, nu, tu gali kažkokią argumentuotą nuomonę, o ne tiesiog kažkokią bereikšmę iš oro nuomonę, kuri tiesiog niekam naudos neduos, tiesiog kaip tik visuomenė kiršina ir tokia didelį pesimizmą skleidžia. Bet o kaip manai, čia tik Lietuvoje yra toksai dalykas? Ne. Čia pasaulyje, čia žmogiškas dalykas. Čia yra, žinai, natūraliai užkoduota mūsų kai kurių žmonių smegenyse, ir iš to reikia išeiti, nes tu labai pripanti prie tos sistemos, kad kažkas už manėm turi pasirūpinti, valstybė turi pasirūpinti. Taip, turi pasirūpinti, bet ir tu gali pasirūpinti valstybę. Tai čia irgi reikia nepamiršti. Demokratijos grožis yra, kad kiekvienas iš mūsų turi prisidėti prie tos demokratijos, o ne kad valstybės išrinktieji politikai nuspręs mūsų gyvenimus. Ne, nu, čia yra, manau, ydingas požiūris demokratijoje. Ir jeigu mes kaip piliečiai būsim tokie, kurie va dabar ar ne, yra Baltarusijoje tokie įvykiai ir mes visi kartu vėl galime atkartoti Baltijos kelią ir parodyti kitai šaliai, kad mes esam kartu, tai yra vat, ir grožis demokratijos, kad atskiri žmonės sueina didelę grandį ir padaro didelį pokytį. Mm-hmm. Po truputį pereinu prie Turing College, tos tavo dabar didžiausio projekto. Tu kai ruošėsi, kaip supratau, Turing College ir visiems nu, savo visai veiklai buvai nuvykęs į Ameriką, aplankytų prestižinių universų ir buvai į Silicio slėnį, teisingai? Jo. Tai vat man irgi įdomu, kadangi štai niekada nesubuojęs, tai ką tu labiausiai iš to Silicio slėnį išsinešiai, nes kaip ir minėjai toj pačioj paskaitoj, kurią žiūrėjau, kad tenai žmonės užsibrėžė labai tokius, nu, per didelis, nu, kaip sakyti, per didelis tikslus, kaip aiškinai, labai didelis, ambicingus ir tuomet jis siekia, o kas man gan dažnai atrodo gan keista, nes aš kaip tik esu linkęs geriau mažai žingsniukais eiti, apsinai išsikelt minimalius tikslus, geriau jos pasiekti ir tada užsikrauti energijos. Tai vat kaip tas mentalitetas skiriasi ir ką tu pastebi naudingo abiejuose? Jo. tai, ką pasaky, abu dalykai yra labai logiški, tik tai manau, kad reikia juos šiek tiek kitaip
approachant. Tai šiuo atžvilgiu tu turi turėti ambiciją. Čia ambicija yra, kur ir ta, turi tokią didelę galią, kur tu aš pakeisiu pasaulį ir mano vizija yra ten sukurti geriausią kažką visam pasaulyje. O tikslai, tai jie, vat, užduotis turi būti labai žemiški, labai paprasti. Ir tos užduotis turi vesti link tos ambicijos, didelios tos vizijos. Tai Silicio slėnyje taip ir yra. Visi, kurie verslą, turi didelę ambiciją. O užduotis, kurios jie gyvena, yra labai aiškios, labai paprastos. Ir dažniausiai tai yra apibūdinama, ypač startuoliai, kurie vat, pradeda tik savo veiklą, vadinama MVP, tai yra Minimum Viable Product. Tai tu sukuri kažką minimalaus, kas vestų link tos vizijos ir parodytų jau grožį to produkto. Nu, tai pavyzdžiui, tu nesukuri mašinos nuo pat pradžių, tu sukuri rėlintę, ne, kuri jau važiuoja ir padeda tau nuo taško į tašką bandu vykti. Ir paskui parėlintas dviratis, padiračio motociklas, po motociklo mašina. Ne, ir tu taip tada gali sukurti transportavimo priemonę, kuri padėtų žmonėm geriau judėti iš taško į tašką B. Tai ten va toks požiūris ir yra. Lietuvoje, nu, čia visam pasaulyje tas požiūris irgi persikloja, tai čia yra toks jau startup požiūris, net nesilisio slionio požiūris. O sakykime, ko ten skiriasi, galbūt ta aplinka, kad labai didelė koncentracija protingų žmonių yra suvažiavusi. Tai sakykime, populiacija ten San Francisco, man atrodo, panašiai kaip Lietuvos yra apie 3 milijonai, tai sakykime, Lietuva visą suėtų vieną didelį miestą. Ir ten, sakykime, net Uberio vairuotojas yra kažkokio startupo founderis, kuris važiuojant tau pičina kombučią. Tai mes, kai buvom su San Franciske, įsėdami į automobilį, tai važiuojant jis pasakoja apie naują gėrimą kombučią, kaip jis čia fermentizuoja, ten turi savo gamyklą. Ir to raido gale, mes išlipom į darbą bagažinę ir visiems kombučios padalino, sako va. Jeigu norit, galit ten investuoti arba jeigu ką galit nusipirkti kažkur. Tai va, tai ir visi praktiškai taksi vairuotojai tokie ir buvo didžioji dalis kažkaip gal pakliuvo. Ir tu pamatai, en kiek paprasto ir šiaip mentalitetas pas mus nerasi įmonės vadovo, kuriam gal reikia finansų, kad jis Uberį dirbtų arba boardą. Galėt ras buvo keli variantai, bet tai čia yra, žinai, labai toks, sakyčiau, atsitiktinumas dažniau negu taisyklė, o ten labiau taisyklė. Tai va dėl to, netgi jeigu Uber vairuotojai yra, ar ne, startuperiai ir bando užsihaslinti pinigų, tai va tai rodo, kokio tipo žmonės ten susirenka ir visi stengiasi labai judėti į priekį. Tai va tikslas yra, kad Lietuvoje atsirastų galbūt daugiau žmonių, kurie turėtų tokį išsilavinimą. Aišku, čia neatsiranda per naktį, reikia, kad ekonomika pakiltų ir tam startupo founderiui apsimokėtų važinėti taksi, kad jis galėtų pakankamai pinigų užsidirbti, nes ten ekonominė galia to miesto yra žymiai didesnė, net nuomos kainos yra 10 kartų didesnės negu Vilniuje. Tai dėl to viskas dėl to yra overpriced, lyginant su to, ką Lietuvoje turi. Tai va, tai čia tokie ekonominiai makro dalykai gal prasideda, bet mini dalykas, koks ir tikslas yra Turing College'o, tai yra atvesti tą A lygio švietimą į Lietuvą ir talentus sukoncentruoti čia Lietuvą, jos kviesti čia Lietuvą, į mūsų regioną. Nes daugybė talentų yra tiek Baltarusijoje, tiek Latvijoje, tiek Estijoje. Ir mes šiaip žiūrėdami į tą mūsų aplinką, tą tokią klimatą, kurį turim IT srityje, tai nėra labai aukšto lygio IT mokymo institucijų. Vilniaus universiteto matematikos informatikos fakultetas yra nenoriu apie daug ką kalbėti apie kokybę, taip negražiai kažkaip atsiliepdamas, bet nu, ten yra labai prastai. Ten dėstytojų gerų nėra, labai daug nėra, yra keli labai geri, bet dauguma yra labai seni ir neatsinaujinę savo žinių. Pati vadovybė yra pasenusi savo požiūriu ir apkrauta biurokratinė aparatu, tai nieko nelabai gali keisti. Tai čia buvo netgi norai matematikos informatikos fakultetį skirti matematikam ir informatikam, nes jie nesutarė, tai ką galim kalbėti, jeigu patys viduje nesutarė dėl dalykų. Tai kalbėti apie kažkokias ilgalaikes vizijas ir tikslus, nu, net nėra ką. Tai, o šiuo atžvilgiu mes dabar kuriam alternatyvą šitiem dalykam, kad jauni žmonės, kurie jau pradeda mokytis, pavyzdžiui, mes sutinkam, kad labai sunku bus replacing iš tokios psichologinės pusės, nes tėvai, pavyzdžiui, pušina ar ne, eiti jaunuolius po 12 klasės į universitetą, gautą universitetinį išsilavinimą, bet mes sakom, mes galim pridėti tą viršutinį sluoksnį, tu gali mokytis universitete, ateiti į Turing College'ą ir mes tau padėsim gauti visko, kad tu būtum paklausus, įsidarbintum ir gautum gerą atlyginimą. Gali paskui pamatyti, kad gal nebereikia to MIFO, bet nu, studijuok tą MIFE, ateik pas mus ir pabaigsi studijas ir suprasi, kad iš tikrųjų mokymas turi visiškai kitai fikt. Ir pas mus visiškai kitokia mokymo sistema yra, kas yra labai koncentruota į tą gebėjimą išmokti kaip mokytis, self-direct learning,
Tai mokymas programai yra sudėliota irgi labai panašiai kaip įmonėse dirba. Savaitės sprintais, kur tu atėjai pirmadienį, gauni penktadienį užduotį ir tau yra parodoma, kaip eiti iki to penktadienio užduoties. Penktadienio užduotis yra praktinė. Tai nėra, kad tu gauni teoriją, išmok teoriją, tada daryk užduotį. Ne, gauni užduotį, tu net neturi gal suvokimo, kaip tą užduotį padaryti iš pradžių, bet per savaitę tu išmoksti, kaip reikia šitą užduotį padaryti. Ir mokais taip visus šešis, nuo 6 iki 12 mėnesių. Tai va, tai tas konceptas iš tikrųjų, jo dabar va, Silicio slėnyje irgi yra kelios mokyklos, kurios panašiai pradėjo mokyt, tai mes irgi paėmėm tai, kas veikia, tai nėra, kad mes čia va, sėdom, 20 medžių sugalvom naują konceptą, kuris neištestuotas, neveikia, jis veikia ir labai gerai veikia, tik tai mes pradėjom dar papildomus labiau į rinką koncentruotas tokias metodologinės dalis, kurios šitą modelį žymiai paturbina ir padaro jį tokį, kuris nu, atrodo, kad tu dirbi įmoniai, jo studijuodamas turim koledžį. Tai vas, tas visas procesas labai panašus į tokią simuliaciją į darbo rinką. Ok, bet tada, kiek domiausi su to turim koledžį, tai tenai yra toksai kaip nu, vertybė, pavadinkim taip, kad jūs pinigus už studijas ima tik po to, kai žmogus įsidarbina jo. Ir jau pradeda gauti pinigus. Ne? Bet kaip jūs ta prasme galite garantuoti, kad tas žmogus, nu, vat, pabaigęs tas 6 mėnesius ar kiek, kad būtinai įsigaus darbą. Ta prasme, nu čia man atrodo, kad yra labai daug dalykų, kurie lemia tą įsidarbinimo ja. Klausimą. Ir ar čia nėra per didelis, kaip pasakyti, atsakomybės prisėmimas ir nu, ar finansiškai tai yra. Ja. Tai kaip ir minėjau, šitas vadinamas income sharing agreementas, tai yra sudartis, kurią pasirašo žmogus, kuris nori studijuoti ir tada pasiryšta savo atlyginimą ateityje atiduoti. Tai jis nėra naujas. UK jau 20 metų, man atrodo, šitą visą aukštojo finansavimo švietimo modelį taiko. Aišku, tai yra valstybė finansuoja tokį modelį, tai jie turi bankus ir pinigų, tai gali tai daryti. Bet šiuo atžvilgiu, kaip mes apsisaugom, tai mes darom didelę atranką Turing College. Mes priimam tik tuos žmonės, kurie nori įsidarbinti pagal tą ISA ir yra pasiryžę rekvalifikuotis ir pradėti savo karjerą, kaip ten šiuo atžvilgiu dabar duomenų mokslininkai. Ir ar ten mašinio mokymosi inžinieriai. Tai ir kitų data science, kitų specializacijų yra. Tai šiuo atžvilgiu mes turim užduotį, kurią turi atlikti, tada turim interviu. Jeigu matom, kad to dar neužteks, turėsim dar kitus etapus, kurias jau kiekvienam kitam specifiniam žmogui taikysim. Ir tik tada, kai žinosim, kad tas žmogus 100% atitinka mūsų kriterijus, mes jį priimsim. Ir mūsų tikslas yra ne taip, kad visus priimti į koledžą, bet priimti tos, kurie tikrai yra motivuoti, kurie yra turi gerą požiūrį į mokymąsi ir pritaps mūsų bendruomeniai. Nes šiuo atžvilgiu mes nenorim būti dar vieną programą akademiją, kuri priima visus, kurie turi pinigų, susimokėk ir ateik, viskas. Daugiau neklausim klausimų, gali mokytis pas mus. Ne, pas mus taip nebus. Tu gali turėti pinigų ir mes tavęs neprimsim, dėl to, kad tu netitiksi mūsų kriterijų. Nes mūsų tikslas turėti nuo kito lygio mokymos instituciją, kurioje yra tokio pat požiūrio žmonės, visi niekas nekvestionuoja kito studento buvimo toje mokymos institucijoje. Ir tai ir yra realiai, dėl ko vat, Harvardas, MIT ir kiti universitetai yra tiek labai gerai žinomi, dėl to, kad ten patekti yra sunku. Ir čia gera mintis buvo, kad Harvardo priėmimo laiškas, kad tu studijuoji, gali studijuoti ten ir tave priėmė, yra lygus Harvardo diplomai. Nes jeigu tu jau gali patekti į Harvardą, tai reiškia, tu gali baigti Harvardą. Tai mes panašią analogiją norim pritaikyti čia, kad tu, jeigu gali patekti, tu jau esi tikrai kietas ir tada jau tau bereikia tiesiog pabaigti šitą mokymosi kelią. Ir kai tu baigsi, yra daug darbdavių, kurie yra pasiryžę tave nuhairinti. Mm-hmm. O tai jūs tada, tipo, nu, tam, kad garantuotume tą darbo vietą, jis turbūt bendradarbiauti su daug tech įmonių, tam ir su jais šneka tokie, make sense. Jo. Tai čia realiai tam nu, studentui mokiniai jisai žiauriai nu, gerą dealą iš esmės turi, jis labai mažai ko rizikuoja, tiesiog reikia praeitą visą konkursą ir ok, nice, nice. Mes labiausiai rizikuojam, nes kaip ir minėjot, tai yra rizikinga, nes potencialiai galbūt studentas negaus nuo pirmo mėnesio tą atlyginimą, kurį mes esam užsibrėžę dabar, jis yra 1350 eurų į rankas, kuris yra realiai, šitas lyginimas yra didesnis, čia yra mūsų minimumas, ne, kurime, nuo kurio mes pradam gauti pajamas, tai jis yra didesnis negu, pavyzdžiui, VU, ISM ar kitų universitetų alumni vidurkis, tie, kurie baigė šitos universitetus. Tai čia yra didelis šuolis, net žymiai didesnis šuolis, užsibrėžiant, kokio lygio mes norim žmonės paruošti ir kiek jie turi gauti rinkoje. Ir mes suprantam, kad jie galbūt iš karto negaus,
kai kurie negaus, kai kurie gaus. Tai ir tada mes esam išsibrėžę tam tikras rizikas, per kiek laiko jie turi įsidarbinti ir tada gauti atlyginimą. Okay. Tai va dėl to tos rizikos yra, bet nu, mes esam apskaičiavę daugmaž, kiek mums užtenka bent jau, kad įsidarbintų, kad mes įsilaikytume. Ir tai irgi yra, kad mes einam rizikingai. Ir taip ir turi būti, jeigu mes norime skurti aukšto lygio mokymą. Negali būti mokymas, manau, toks, nu, 50-50, tai toks gerai buvo ten. Pasimokiu kažką, šiaip faina, nes draugai buvo. Ne, jis turi būti labai geras. Jeigu mes norim tikrai būti ta šalis, kuri turi talentus, tai turim ruošti talentus. Turim išmokyti juos taip, kad 100% būtume tikri, kad tai, ką jie gauna, yra geriausia. Tai dėl to, aš manau, tas maksimalus požiūris apie švietimą visiškai gali ir pakeisti tą Lietuvos veidą kaip talentų. Ne tik Lietuvos, mes šitą modelį planuojam netgi skeilinti į kitą šalis, nes mūsų studijos bus remote friendly, kas reiškia, to nereikia būti fiziniai vietoj, turėsim tokią išmanę mokymo sistemą, kuri leis nuotoliniu būdu mokytis, atskaityti darbus ir šitą modelį mes galėsim skelti bet kur. Ir tada ir Latvijoje atidaryti, ar Estijoje, ar paskui į Europos centrą važiuoti, tą pačią Olandiją, kur mes jau veikiam. Tai toks ir tikslas. Dabar pasibandom Lietuvoje, paskui galėsim skelinti ir judėti kitus miestus. O tai tada tą visą programą mokymus jūs ruošiat patys, ne, viduj ir ar bendradarbiavus kažkai su universitetu ar kažko, ar nereikia to? Universitetu nereikia, mes labiau su konkrečiai žmonėm galbūt iš baigusių šitos universitetus. Šiuo atžvilgiu, kodėl mes bendradarbiavom su universitetais, nes universitetai patys nežino, ko reikia. Tai ar ne, jie nėra tie, kurie hirins tuos mūsų studentus. Mes kalbam su tom įmonėm, kurios hirins. Tai tos įmonės ir žino, ko reikia, kokių ten vadinamų traits ar behaviors jie ieško tose žmonėse. Tai mes dėl to išnekam tik su įmonėm ir su žmonėm, kurie yra baigę, aišku, universitetus gerus, yra akademikai galbūt, bet jie irgi yra tokie scientific entrepreneurs. Jie ir akademinį pasaulį gerai supranta, bet ir tų pačių verslą. Tai mums labai svarbu yra tas požiūris, kad mes esam skin in the game, suprantam, kaip veikia rinka ir tada galim tas kompetencijas, kurių rinką reikia iškart integruoti labai greitai į savo programą. Tai vat programą ir kuria žmonės, pavyzdžiui, Dovydas Šilutka, jis yra Vinted Team Lead'as ir vienas pagrindinių švietėjų, o dirbtinio intelekto čia Lietuvoje jis pradėjo ir tokį momentą. Tai tikrai žmonės išmano, kaip reikia išmokyti kitus žmonės ir jie patys yra darbdaviai. Tai jeigu tie, kurio turinį, jie potencialiai ir nuhaidins tos studentus. Tai jie, sakau, viskas yra labai tokiam closed loop, kur tiesiog rinka pati savo susikuria to, ko reikia. Okay. Žiūrėk, dar tu, vat, kai kalbėjai apie verslumą, tą entreprenerystę visą, ir tada pasakai, kad vat, Silicon Valley ten tau kombučią bando pičinti taksi ir panašiai, tai ar nemanai, kad jeigu mes siūlom tokius darbus ir vis jos labiau skatinam kurti savo verslus, kažką va tokį entrepreneur mąstymą, tai ar nemanai, kad tada nebeliks žmonių, kurie darytų tuos elementarius reikalingus darbus? Nes kartos keičiasi, tuos elementarius darbus daro vyresnė karta. Jo. Ir kuo toliau, tuo jaunesnė nebenori to samdomo darbo. Jo, čia irgi labai geras dalykas, kad čia gal vienas požiūris yra, kad nereikia bijoti jokio darbo, ar ne? Dažnai irgi būna, kad jauni žmonės susikelia kartelį, aš dirbsiu tik tai. Ar ne? Aš negaliu eiti kitą darbą dirbti, tai čia, manau, įdingas labai požiūris yra. Ir tada nebegali, žinai, pradėti uždirbti pajamų, arba ten, žinai, tu bandai imituoti sėkmę, irgi labai pastebiu dažnai jaunose žmonėse, kad imituoja sėkmę, o ne iš tikrųjų siekia sėkmės, ar ne, konferencijos, čia vat, labai gerai ir ten jau entrepreneris dar kažką. Tai aš savo, pavyzdžiui, taisyklį buvau išsikelęs, kad aš savo verslininku nevadinsiu, kol mūsų įmonė nedirbs bent 9 žmonės. Viskas. Tu nesi verslininkas, ar ne, kol tu nedirbi 9 žmonės. Tai kai pradėjau dirbti, tada aš jau labiau drąsiau pradėjau kalbėti, kad nu va, čia jau mes darom verslą, nes pradžiu buvo, kad nu vat, mes darom veiklą, kuri nepelno siekinti, čia mes šviečiam žmonės, tik aš vis nedrąsiai stengdavau skalbėti, o dabar jau žymiai drąsiau apie tai kalbu. O kalbant apie darbus, tai tikrai reikia įvairių specializacijų ir nereik siek būtinai, jeigu tu nenori būti verslininku, tai nereikia siek, kad būtum verslininku. Kiekvienas, sakau, turi atras savo kelią, supras, kaip veikia verslas, yra labai naudinga. Mes, pavyzdžiui, koledžiai nesieksim, kad kiekvienas ten taptų vadovu. Nors mes specializuosimės, kad būtų ugdomi žmonės, kurie galėtų vadovauti komandom, nes pačiam Turing College bus išrenkami žmonės, kurie lydins studentus.
tai jie bus ruošiami kaip team leadai ir jie gaus scholarships. Mes duosim savo studentam, tie, kurie bus team leadai, taps, išrinksime juos team leadais, 300 eurų per mėnesį scholarshipą, vien dėl to, kad jie ir padeda kitiem ir jie potencialiai taps labai stipriais mini vadovais ateityje ir augdo tas kompetencijas, kurių ypač reikia darbo rinkai. Tai yra, sakau, įvairių specialybių ir tų specialybių tikrai reikia, bet, sakau, yra kertiniai dalykai, kurios jaunoji kartai bendrai reikia išmokti, tai va, skaitiniai įgūdžiai, suvokimas apie verslą labai naudingas, nėra privalomas, bet, sakau, yra naudingas, tai nu, apie tai turėtų, manau, susipažinti visi ir tai tik tai bus pliusas, o ne minusas. Nu, tai jums netrodo, kad apsimt, jeigu mes skatinam tą nu, verslumą ir panašius dalykus, kad kiekvienas kurtų startupus ir panašiai, tai čia kaip tik ir išsprendžia tą visą samdymo nu, problemą. Tarkim, pavadinkim taip, nežinau, paimkim kokį čia darbą, gatvių šlovimas, ne? Ja. Kaip ir atrodo nepakeičiamas darbas, tiesiog mechaniškai žmogus turi veikti. Taip. Bet jeigu mes visi tiesiog, nu, tarkim, yra 100 žmonių ir 99 žmonės jau yra sukūrę verslus ir vienas yra gatvės šlovėjas, jisai nenori atsilikti nuo hebros, ja. Tai jisai sugalvoja kažkokį automatizuotą būdą, kuris nu, išluoja visas gatves. Tai čia man atrodo, kad yra kaip tik visai toksai irgi. Nu, aš nežinau, kai, ar tai nenuves į kažkokią, nežinau, sprogimą visišką, kur tiesiog žmonės literaliai nebedirbs jokių tokių samdomų darbų, bet man tai atrodo, kad čia visai įdomu turėtų būti. Jo, čia gal teorija įmanoma, praktiškai ne. Tai dažnai vat, ir vizionieriai šneko, nebeliks darbų. Kada nebeliks tų darbų, liks tų darbų. Trasme, yra, kad automatizacija iš tikrųjų yra didelis dalykas, bet automatizacija tuo pačiu ir sukuria darbo vietų. Tai nėra, kad atima ir nieko neduoda. Tik tai, kad pakeičia reikalavimus, kurie reikalingi gaut tavo darbui. Tai vat apie tai ir kalbam, kad švietimas tampa ypač reikalingas, kad tu neiškristum iš darbo rinkos. Okay. Bet čia ir yra nu, taisyklė, kur reikia skiepyti ir kalbėti. Mūsų, manau, tėvų kartą sunkiau gal supranta, nes jie tiesiog užaugo, kur vat, baigiu universitetą, viskas, gaunu darbą, skirimą galbūt seniau ar ne ir viskas. Tai jiems sunkiau yra suprašyta, senelim to labiau. Bet po truputį, manau, vis tiek kartos keičiasi ir ta karta, kuri mūsų yra, jie supranta šitą poreikį, kad reikia mokytis, reikia judėti į priekį. Ir tai taps kaip taisyklė. Ir jeigu rinka to reikalauja, natūraliai žmonės prie to ir prisitaikys. Mes esam labai adaptyvios būtybės. Pasiskundžiam, gal šiek tiek paverkiam, bet vis tiek prisitaikom ir judam į priekį, nes evoliucija natūraliai mus padarė. Pirmaujančią ar ne rūšim gyvūnų. Tai. Tai tada aš dar norėčiau pakalbėti, kai tik pradėjau užsiminėto programavimo burelis ir panašiai, buvo toks įvykis, kiek girdėjau, kad septintokas vienas iš jūsų burelio nulaužė tamą, ne? Tai gali daugiau apie šitą paekspendinti, kaip tenai viskas atsitiko, kaip septintokas rado tokį didelį exploitą ir, nu, ta prasme, kaip veikia tie dalykai? Tai moksleivius, kuris mokėsi tuo metu pas mane, šiuo atžvilgiu jis nu, labai gabus yra ir daug laiko nestavo jau mokyti šiaip programavimą ir kibernetinė saugumo buvo paskutinius metus pasinėręs, tai jis tiesiog nagrinėjosi, kaip veikia ten ar ne ten tam tikros technologijos kibernetinė saugumo ir pasičekino tas technologijas, tos čekinimo metodus kibernetinė saugumo būtent puslapius tikrint su mano dienynas. Tai mano dienyje jis rado tą skylę, ten būtent su duomenų baze. Buvo pranešta, tai jis man parodė, aš iš pradžių nelabai tikėjau, kai pasakė, parodė. Po pamokos aš toks, okei, tikrai yra bugas ir ten galėjo labai daug duomenų tokių personalių persiūst. Tai tiesiog nusprendėm, kad aš paskui jam, kad tikrai nieko nesisiūsk, aiškiai problema. Žinai, kai atidarai duris, bet jų neperžengti yra svarbu, kalbant apie kibernetinį saugumą. Tai, nu, netidarytų, jos buvo atidarytos, tiesiog nieks nieko ten nenulaužė, bet tai tada, sakau, parašyk supportui mano dienynas, kad jie susitvarkytų. Tai jis parašė, niekas neatsakė, sakau, dar kitą parašyk po savaitės, dar kitą parašė, niekas neatsakė. Nu, ir galiausiai buvo Delfi interviu ir aš kaip su žurnalistais kalbėjausi ir papasakojau jiem apie šitą įvykį. Ir jie sako, tai atsiųskit mūsų IT departamentui paaiškinimą, kur yra tas bugas. Ir jie pačiakins, jeigu tikrai, tai mes parašysim straipsnį anonimį. Tai taip ir buvo, iš tikrųjų, jie irgi tą patį bagą atrado ir galiausiai parašė straipsnį. Ir kai parašė straipsnį, tada ten iš duomenų apsaugos departamento, jeigu toks yra, neatsimenu tikslaus pavadinimo, bet sakykime, kuris atsakingas už visą bendrą duomenų apsaugos reglamento prižiūrėjimą, iš tos institucijos kažkokia darbuotoja parašė Delfi anoniminį komentarą, bet nu, nepagalvojusi, ta darbuotoja parašė iš IP, kuris priklauso būtent tam pastatui, kur yra registruota valstybinė įmonė, kuri yra atsakinga už duomenų apsaugą. Tai tada prasidėjo
tyrimas departamente ir, man atrodo, jeigu neklystu, gal tą žmogų atleido, nežinau šitos informacijos, bet girdėjau, kad ten buvo didelis tyrimas, tai kad, nu, nesigrasino tiesiog literaliai komentarius, kad tam moksleivis ten yra, jį uždarys į kalėjimą, jis čia nesąmonės daro, tokius, žinai, vos nežūlygus reikėtų čia kažkaip pamokyti. Tai va, tai tokia pamoka ir buvo, tas moksleivis paskui labai sėkmingai toliau kibernetiniam saugume tobulėjo. Atliko praktiką keliose institucijose, kuris dirbo su kibernetiniu saugumu 8 klasėje. Ir toliau dirba ir paskui labai sėkmingai ir hakatonuose dalyvavo, tai ir dabar tęsia. Jis dar yra dabar 10 klasėje, tai labai sėkmingai juda į priekį. Tai labai smagu yra, kad tokių talentų yra daugiau tokių istorijų, nu, ne su kibernetiniu saugumu, bet su verslumu, kur mūsų moksleivių skūlose Turing School, tai moksleivių dalis, kurią mes mokom. Lietuvos geležinkeliam darė aplikaciją, kuri skirta numeriam identifikuoti traukinių. Tai jie gavo užsakymą daryti ten su dirbtiniu intelektu tokią aplikaciją. Tai dar būnant mokykloje, nu, galima tikrai pradėti veiklą ir tie moksleivių, kurie tikrai ten 2 metus pasimoka, jie visi gauna praktikas pas mus. Ar ten darba, vasarom dirba ten mašininio mokymosi kompanijai, kuri užsiema su algoritmais ir dažniausiai ten dirba tik tai 3-4 kurso studentai. Tai vat, labai smagu yra ir parodo, kad mokykloje galima irgi pasiekti, jeigu vat, netgi lanka tokia paprasta būrelė kaip programavimo pas mus ar ne, kur mes labai padinam irgi labai soft skills sugdyti, ar netgi savo verslus pradėti. Tai vat, čia irgi yra veikla, kurią galima daryti ir, pavyzdžiui, Junior Achievement klubas toks veikla, kuri leidžia sukurti minę įmonę. Mm. Tai irgi labai rekomenduoju moksleivim išsibandyti. Aš pats buvau ten. Aš jau buvau pradėjęs savo normalų verslą, buvau ten, tai ten man jau nebuvo tiek naudinga, bet pačioj pradžioj ten nueiti pasibandyti, kaip kurti įmonę, yra labai, labai gera patirtis. Ok. Tai tada dar į pabaigą linkstant apie karjerą tavo, nu, ne tik apie tavo karjerą, bet tokie kas tau atrodo jaunam žmogui, ką yra svarbiausia savo karjerai labai tikslingai suprasti, kaip mes ir akcentavom, kad išsibandyti kuo daugiau veiklų, vėliau sukoncentruoti, bet tokie, nu, vat, grinai iš mentaliteto pusės, ką vertėtų išsiugdyti jaunam žmogui. Mhm. Dabar pagalvosiu, ko dar nepasakiau, nes šiaip nemažai tokių punktų paminėjau. Tai mano rekomendacija yra plėsti savo tinklą pažinčių. Čia irgi viena iš tokių esminių dalių, kuri padeda labai greit judėti priekį. Ir yra žmonės, kurie padeda tau gauti žinių arba tu žinai, į ką kreiptis, kad tau atsakytų klausimą, į kurį tu negali rasti atsakymą. Tai natūralu, kad pavyzdžiui, man 22, tai natūraliai, kad tu nesi super max senior, bet ką aš manau tikrai gerai įgūdau daryti, tai yra, kad gal ir nesi super senior, bet tu supranti fundamentaliai kaip veikia dalykai, labai kritiškai mastai, greitai sugebi mokytis ir galbūt ne iki galo išmoksti į viską padaryti pats, bet supranti bendrą procesą ir tada gali jį sumanagint. Tai ir tada yra žmonės, kurie gali tau pakonsultuoti konkrečių procesų ar atsakyti klausimus, kurių tu negali, arba pats susirasti informaciją. Tai šiuo atžvilgiu tie žmonės labai reikalingi, tie mentoriai, tai šiuo atžvilgiu mano patarimas yra neužstrikti prie savo rato, bet ieško žmonių, kurie yra visiškai iš tavo tinklo. Net veikia galbūt nebūtinai tą, ką tu veikia. Pavyzdžiui, žmonės, kurie nėra Lietuvos studijų arba yra kažkur iš kokios kitos visiškai srities. Ar net jeigu tu nori daryti kažką, kas yra susiję su IT verslu, tai galbūt visai naudinga apskritai nueiti ne IT verslo konferenciją, bet nueiti į kažkokią agro įmonės konferenciją, kuris su IT yra, kur irgi yra susijusi, pamatysi tam tikras galimybės surasi žmonės, kuriem galbūt reikės kažkokių sprendimų. Tai vat aš šitą pastebėjau, kad jeigu tu turi labai platų tinklą ir approachini žmonės, kurie yra iš visko iki kito tinklo, tu gauni labai daug naudos ir gali atrasti tos mentorius, o šiaip mentorius rasti yra labai lengva. Jeigu tu esi toks jaunuolis, kuris tikrai priima grįžtamą ryšį, tobulėja ir parodo tai mentoriui, nes mentoriai yra žmonės, kurie iš tikrųjų nori tau padėti. Ir jiem tavo tobulėjimas yra geriausia grįžtamas ryšys. Jeigu tu randi tokių žmonių labai lengva, svarbu, kad tu, kaip jaunas žmogus, sugebėtum nesufakapinti ir labai tinkamai suteikti grįžtamą ryšį, parodyti savo potencialą. Ir tada tas mentorius gali tave supažinti su kažkuo, tas kitas žmogus gali su kažkuo ir pasideda. Mhm. Tai va čia yra, manau, irgi labai geras faktas, kad yra tokia taisyklė, kuri vadinasi six, kaip ten užtrigo dabar,
points of separation ar kažkas tokio, tai tiesiog idėja, kad per šešis pažįstamus tu gali bet ką pasaulyje pasiekti, per socialinius tinklus, čia labiausiai išnekama yra, kad socialinės tinklė turi žmogų, kuris pažįsta kažką, kas pažįsta kažką, kas pavyzdžiui pažįsta Obamą, per šešis žingsnius. Tai reiškia, kad tu su savo tinklu, socialinėm medijoje galėtum labai greitai bet ką pasiekti, jeigu norėtum, aišku, nepasieksti paprastai, nes, nu, tie žmonės laikės labai brangus, bet dėja, kad tau reikia turėti tiek pažinčių, kad tavo ne, tau ne šešių žingsnių reikėtų, bet pakščiai visas pasaulio tinklas galbūt kokių trijų žmonių susitraukti, tų esminių, kuriuos tu nori pasiekti, kurie tavo idols. Ir manau, kuo tu arčiau tų žmonių būsi, ir jeigu galiausiai tu prieisi prie dviejų pažinčių ratų, kur tau, bet koks tavo idol yra dviejų pažinčių, tai manau, tu jau esi jau bus labai aukštam lygiai. Okay. Čia irgi tokia metrika, kurią galima galbūt paimti ir gyvenime sek, kad tavo pažinčių ratas būtų tie, kur žmonės, kurie tavo idealai. Ok. Na ir dar pabaigai dar visą laiką mėgstu paklausti, kokios yra ten top 3 ar kiek pavyksta užvardinti knygos, kurias rekomenduotų perskaityti ten self-development ir panašiems dalykams. Ok. Šiaip rekomenduočiau, yra kelios galbūt. Manau, viena yra Nick Bostrom Superintelligence, jau ne vieną kartą, manau, ją minėjau. Jie yra labai naudinga suprasti, kaip ateities technologijos gali pakeisti pasaulį. Kita, manau, yra naudinga bendrai pasiskaityti, kaip reikia mokytis. Tai labai tokia, šiaip sunkiai tą knygą gauti, aš pats ilgai iškojau. Autorius yra Malcolm Knowles ir vadinasi Self-Direct Learning. Tai knyga yra skirta suprasti, kaip pačiam mokytis. Kaip susiformuoti įpročius ir kaip organizuoti savo mokymus taip, kad tu gebėtum visą gyvenimą mokytis, nebereikėtų tau kažkokio ten mokytojo ir tu būtum labai komfortabilus su to mokymuose. Ir trečia knyga. Dabar, vat, kaip tik baigiau, yra Dan O'Reilly, Predictable Irrational. Tai vat šita knyga yra visai nebloga, kuri irgi apie behavioral economics šneka. Labai tokia gana lengva, bet irgi parodo, kiek kartais mes esam neracionalus ir suprasdami savo neracionalumą vis tiek esam neracionalus ir priimam sprendimus, kurie atrodo doesn't make sense. Tai vat ta savirefleksija, manau, tokios knygos, vat man irgi kartais atrodo tą patį jau žinau, bet paprastis dalykai, kai jie perreflektuoja dar kartą, labai pradeda užstrikti, kai tu iš tikrųjų dar kartą bandai padaryti kažkokią klaidą, tu permastai dar kartą ir sustoji. Tai vat tokios knygos, manau, yra naudingos. Tai vat tos trys, manau, būtų mano rekomendacijos. Okay. Ok. Ačiū tau labai tada. Nebelaikysim tas. Paleisim į darbus. Dėkui už pokalbį. Tai matai dar nepamirš Full Space'ui patiko. Taip, ačiū Full Space'ui, kad remiamas. Tai Full Space'is yra coworkingas, kur dirbame ir tik kalbėjom apie connections, tai Full Space'is yra ta vieta, kur galima rasti labai daug connections. Tai va. Iki kitų kartų. Gerai, iki.